jeigu aš atėjau į kitą vietą, man reikia kodą iš karto. Aš savo Skype'ą galiu atsidaryti kur nori, kad aš turiu žinot kodą. Iš tos provaiderio, nu. Iš to tiekėjo, ne? Nu. Mokyti tiekėjo. Kad ir nepakeičiu, aš kitą kompus, man jau reikia kodą. A, jo, nu. Kas nežino. Kitos gynės supranto, nu. Aišku, jis sako, kad ten nereikėdavo jokio, aišku, kad to nereikėdavo. Bet Windows'o tu perrašyk ir vėl reikia atkaryti. Nu. Jis neatsimena. Turpulėlis dešvės. Nesupratau. Aš nei pusė, bet jis įdėjo. Dar pas meistrasė. Tas, va. Geras šiaip filmuotas.